Giliai džiunglėse radau upelį, kuris, kaip teigiama, buvo naudojamas kartelio kaip neteisėtų ginklų, papuošalų ir kitų beprotiškų daiktų išmetimo vieta. Taigi aš leidžiuosi į nuotykį tyrinėti šias džiunglės ir sužinoti, ar gandai pasitvirtins. O tam atsinešiau didžiausią pasaulyje magnetą. Taigi tikiuosi, jei čia apačioje yra kas nors beprotiško, šis magnetas tai suras. Dabar aš net neturėčiau žinoti apie šią vietą, todėl šiandien turime būti labai atsargus ir stengtis nepakliūti. Taigi, gana kalbų, judėkime pirmin ir ieškokime logą. Taigi, ką tik priėjau pirmąją gilią upelio vietą ir ši vieta atrodo puikiai. Jei šiame upelyje yra kokių nors sunkių ginklų, peilių ar papuošalų, jie būtų atsidūrę tokioje gilumoje kaip ši. O kiek čia iš tikrųjų gilu? O dieve, čia taip gilu, čia turbūt kokie 6 ar 7 pėdos gylio. Bandžiau žengti žingsnį žemyn, bet ten tiesiog nėra kur pastatyti kojos. Ten gylis toks, kiek koja siekia. Tad įmeskime magnetą į vandenį ir pažiūrėkime, ką galime rasti. Oho. Gerai, jau kyla burbuliukai, o tai labai gerai. Oi, na ne. Gerai, pakelkime ją. Ką turime? Turime kelis dalykus. O ką? Turime prakeiktą 30 cm vinį. Ir kas čia? Ar čia prakeikti šoviniai? O dieve, tai gali būti šovinių juosta iš kulkosvaidžio. Vaikinai, manau, kad tai ir yra. Tai yra kulkų juosta, kuri įstatoma į juostinį kulkosvaidį. Tai beprotiškas pirmas radinys. Jie tokie reti. Taip pat keista, kai kurios iš šių šovinių tai yra tūtelės. Jos tuščios. Šios 3 čia dar neiššautos, bet visas kitos jau panaudotos, kas yra keista. Sakau, tai tikrai geras pirmas metimas. Tikriausiai ten apačioje yra ir daugiau beprotiškų dalykų, tad grąžinkime magnetą į vandenį ir pažiūrėkime, ką dar galime rasti. Po tokio beprotiško pirmo radinio buvau tikras, kad šioje duobėje dar yra loga. Ir po dar kelių metimų magnetų užkabinau kitą beprotišką daiktą. Vaikinai, čia užkabinau kažką tikrai milžiniško. Jau 20 minučių su tuo kovoju ir manau, kad gal jau jį turim. O, pažiūrėkite į burbulus. O, velnias nukrito. Vėl užkabinau. Bičiuli, pažiūrėkite tai. Manau, kad radome kažkokį dėžę. O, man atrodo, kad tai gali būti dėžė arba seifas ar kažkas panašaus. Ne, jis vis nuslysta nuo magneto, bet aš jį matau. Na, pirmin. O, pagavau. Ne, 3 kartas nemeluoja. Na, pirmin. Beveik pagavau. Taip. O, tai dėžė. Išlįsk lauk. Taip, pažiūrėkite į tai, vaikinai. Ką tik radome pirmąją dienos dėžę. O, iš ten bėga kažkoks bjaurus vanduo. Pažiūrėkite į šitą daiktą, vaikinai. Tai galėjo būti kažkas, ką čia išmetė kartelis. Na, atrodo gana įtartinai. Negalėčiau įsivaizduoti kitos priežasties, kodėl tokia dėžė atsidurtų džiunglių viduryje. Gerai, tikrai noriu ją atidaryti. Pažiūrėkime, ar galime ją tiesiog atplėšti. Nagi. Gerai, na tai neveikia. Čia yra 3 spynos. Ir aš nežinau, kaip jas atrakinti. Ar tu tiesiog trauki ją? Ne. Gal reikia pasukti? Nemanau, kad taip irgi daroma. Kaip po velnių tai atidaryti? O, na, ką tik nulaužiau vieną sklastį. Gerai, atrodo, kad atidarimo. O, vaikinai, man atrodo, kad atidariau. Visiškai netyčia atidariau. Einam. Ar čia kas nors yra? Turime kažką. Turime keletą akmenų ir... O, dieve. Turime čia kažkokių dalykų. Kas tai yra? Ar tai yra valstybiniai numeriai? Nebaigdžiau. O, mes radome valstybinius numerius. Jūs, vyrai, negaliu patikėti, kad čia buvo valstybiniai numeriai. Ir nemeluosiu, esu beveik tikras, kad abu šie yra nuo pavogtų automobilių. Ir jie beveik neabejotinai priklauso karteliui. Jie būtų pavogę automobilius, nuėmė valstybinius numerius ir išmetė juos čia, džiunglių viduryje, kad jų negalėtų atsekti. Tai beprotiška. Ir jei pažiūrėsite čia, šie valstybiniai numeriai yra iš 90-ųjų. Tai yra 19, 90, 33. Vadinasi, šie automobiliai greičiausiai buvo pavogti prieš 30 metų. Ar dar yra kas nors? O, mes tikrai turime dar kažką. Ar tai telefonas? Taip, tai jis. Tai kaip tikras mafijos vienkartinis telefonas. Taigi ši dėžė negalėjo būti ten ilgiau nei keletą metų, nes tai yra šiuolaikinis mobilusis telefonas. Ir tas daiktas visiškai sunaikintas. Kas paskutinis turėjo šį telefoną, tikrai nenorėjo, kad jis būtų rastas. Taigi, kas žino, kas yra šiame telefone? Tai gali būti kartelio paslaptys, visokie beprotiški nelegalūs dalykai. Galbūt aš per daug to neliesiu. Nenoriu palikti pirštų atspaudų.
Kadangi pirmieji du mūsų radiniai buvo tiesiogiai susijęs su karteliu ir nusikalstamumu, pradėjau šiek tiek nervintis, ką dar galime čia rasti. Nes paskutinis dalykas, kurio norėčiau rasti ant savo magneto, yra kūnas. Gerai, vaikinai, pradedu šiek tiek nervintis dėl visų šitų nusikalstamų dalykų, kuriuos randame. Tai tokia vieta, kur gali ištraukti nelegalų ginklą ar kažką panašaus. Bet manau, grąžinkime magnetą atgal į vandenį ir pažiūrėkime, ar ten dar yra kokių nors beprotiškų dalykų. O taip. Aš įmečiau jį į tą pačią skylę, kur radome valstybinius numerius ir kulkas. Taigi, tikiuosi, kad ant jo bus dar kažkas. Man atrodo, kad kažką matau. Pirmyn. Mes kažką radome. Oho. Mes radome krūvą daiktų. Kągi mes čia radome? Mes gavome... man atrodo, kad radome auksinį laikrodį. Pirmyn. Mes gavome auksinį laikrodį. Ar tai Rolex? Ar tam parašyta Rolex? Man atrodo, kad tam parašyta Rolex. Ar aš ką tik radau tikrą Rolex, kurį čia išmetė kartelis? Ir dar mes gavome pražūties ir nevilties prietaisą. Kas tai yra? Turime kažkokį kartelio kankinimo įrenginį ar panašiai. Nežinau, kas tai yra. Jame yra kažkokie krumpliaračiai ir kažkokios besisukančios detalės. Man nepatinka, kaip tai atrodo. Nuo to mano rankos pasidaro visai bjaurios. Gerai, mes tą išmesim. Ši detalė man kelia daugiausia nerimo. Tai atrodo kaip tikras Rolex laikrodis. Jei kas nors žino, ar jis tikras ar ne, parašykite komentaruose. Bet atrodo tikrai gerai. Tai turi būti pavogtas laikrodis. Nematytų jokios kitos priežasties, kodėl Rolex atsidurtų džiunglių viduryje, nebent jį pavogė kartelis. Tikiuosi, kad galėsime rasti 4 iš 4 beprotiškų lobų. Aš mesiu jį į tą pačią vietą, kur visada mesdavome ir tikiuosi, kad ten dar neišdžiūvo. Gerai, taip, tai buvo tobulas metimas. Gerai, turiu lazdą. Puikus radinys, man jie labai patinka. Jaučiu, kaip jis už kažko užsikabina, kai tempiu. Šitas metimas bus geras, jaučiu. Ką? Man atrodo, turime dar vieną didžiulį daiktų krovinį. Pažiūrėkite. Vaikilai, čia pačioje kaip šiukšlių konteineris. Nemanau, kad aš esu kada nors magnetų žvejojęs vietoje. Su tiek daug daiktų. Aš vieną kartą užmečiau magnetą. Turime velnišką raktą iš kankinimo įrenginio dalį ir... Aš net nežinau, kas tai yra. Ir žinoma, turime geriausią pasaulyje žvejo su magnetų trofėjų. Visa man. Labai ačiū. O dieve, kas šiandien vyksta? Geriausias pasaulio mafijos bosas. Koks mielas trofėjus, bet jis ne man. Pažiūrėjęs atidžiau į šį daiktą, manau, kad tai gali būti kažkoks mafijos kankinimo įrenginys. Atrodo kaip surūdijęs skalpelis ar kažkas panašaus. Kuo daugiau randu tokių dalykų, tuo labiau nenoriu čia būti, bet... Matyt, toks jau mano darbas. Po to, kai dar kelis kartus mečiau magnetą su įvairia sėkme, netrukus susidūriau su pirmąja rimta problema. Na vyrai, man atrodo, kad užkabinau kažką tikrai milžiniško, nes negaliu pajudinti magneto ne per centimetrą. Dedu visą savo svorį, bet jis nė nekrusteli. Negaliu jo ištraukti. Po velnių. Gerai, aš visas permirkęs, magnetas vis dar įstrigęs. Turiu sugalvoti ką nors kitą. Gerai, operatoriau, man reikės, kad tu nertum į vandenį ir ištrauktum mano magnetą. Ne? Ką reiškia ne? Už ką aš tau moku? Tu man visai nemokė. Bet iš tikrųjų, pakalbėkime apie tai. Palauk, dabar aš eisiu į vandenį. Vanduo čia net nėra toks blogas. Manau, man pavyks. Ar tau smagu? Bičiuli, šis vanduo tai blogai kvepia, jau turiu maliariją, jaučiu tai. Jis taip blogai kvepia. Vaikinai, prašau paspauskite patinka ir prenumeruokite. Bandau pajusti magnetą kojomis ir viskas, ką jaučiu, yra panaudotos adatos. Palaukite, kas čia? Palaukit, kažką radau. Manau, žinau, kas tai yra. Radome daugiau kulkų. Jas pajutau kojomis. Tai tiesiog beprotiška. Dieve, jos tokios sunkios. Stengiuosi nenuskęsti. Tai taip šaunu. Bet aš vis dar neradau savo magneto ir tikrai nenoriu lysti po vandeniu. Kas čia? Dalis negyvo kūno. Puiku. Gerai, manau, kad radau. Taip. Prašau, ištrauk mane iš to prakeikto vandens. Aš turiu magnetą, vaikinai. Eikime ieškoti lobio. Kai buvau ten apačioje, aš ne tik pasiėmiau savo magnetą, ne tik gavau maliariją, ne tik susirgau diabetu,
Aš taip pat radau šią beprotišką šovinių juostą įstrigusią purve, kurią palaikiau savo magnetu, bet ne, tai buvo tik dar daugiau kulkų. O dieve, tai tikrai iš kartelio, 100%, tai taip šaunu. Tikiuosi, kad ten apačioje yra visas kulkosvaidis. Yra tik vienas būdas sužinoti. Gerai, šitas bus tas, jaučiu tai. Paimkime kulkosvaidį. Oho! O, mes ką tik užkabinome kažką. Prašau, tegul tai būna kulkosvaidis. Tai sunku. O dieve. O, matau burbulus, manau turime kažką didelę, vaikinai. Mes tikrai turime. Tai ne kulkosvaidis, tai prakeiktas peilis. Oho, čia nuostabu. Palaukit, kad tik nenusipjaučiau rankų. Na, pirmin. Gerai, to nedarysiu. Ne, negaliu to paimti. Pažiūrėkit į tai. Aš turiu prakeiktą kartelio mačetę. Oho! Tai visiškai nuostabu. Ne kulkosvaidis, bet vis tiek labai šaunu. Man patinka rasti mačetės. Kai mano lobio krūva vis augo, radinių kiekis vis mažėjo. Todėl nusprendžiau, kad laikas mums persikelti į kitą džiunglių dalį. Praėjo maždaug 20 minučių ir aš neradau daug daugiau, bet dar kartą mesiu toje pačioje vietoje, kur mėčiau iki šiol, vien dėl sėkmės. 1. Duš. Oi, bent, tai man skaudėjo. Žmogau, aš tai padariau. Aš tikrai padariau. Kas tai yra? Tai ietis. Taip, aš turiu ietį. Bet patikėk ar ne, prieš tapdamas lobį ieškotojų, aš iš tikrųjų buvau actekų karys. Ir buvau labai geras, būtent mėtydamas ietis. Žiūrėk. Esu šiek tiek atpratęs. Gerai, manau, kad čia radome viską, ką galėjome rasti, taigi dabar turėtume toliau tyrinėti džiunglės ir pažiūrėti, ką dar galime čia rasti. O, kas tai? Čia kažkas išplauta į krantą. O ką čia turim? O, tai rankinė. O, manau, ne, tai kaip piniginė. O, tai taip nerealiai šaunu. O, tai Louis Vuitton piniginė. Gerai, tikrasis klausimas, ar čia yra pinigų? Manau, reikia sužinoti. Einam. Taip, atidarėme ją. Tiesos akimirka. Taip, čia nėra pinigų. Kas čia? O, tai buvo žandikaulio kaulas. Tai buvo kažkieno žandikaulio kaulas. Kur jis dingo? Palauk, žinau, kad nesu išprotėjęs. Tai buvo žandikaulio kaulas. O, bičiuli, manau, kad tai nėra žmogaus, bet tai žandikaulis. Kažkokio gyvūno žandikaulis ar kažkas panašaus. Jeigu kas nors žino, koks tai kaulas, prašau, parašykite komentaruose. Tai beprotiška. Tai buvo šioje rankinėje. Tai turbūt kažkoks kartelio perspėjimas. Kas šiaip sau deda kaulus į $1000 piniginę? Tai labai keista, vaikinai. Dabar šiek tiek bijau, bet turbūt tiesiog tęskime ir tikėkime, kad manęs nepagrobs. Ką tik pastebėjau dar 2 daiktus nuplautus ne taip toli nuo tos rankinės ir dabar pažiūrėsiu, kas tai yra. O, palaukit, kas? Ar tai peilis? Vaikinai, man atrodo, kad tai kažkoks keistai atrodantis peilis. Oho, čia turbūt kartelio peilis ar kažkas panašaus. Ir tada turime... O, kas? Čia peilis. Ar tikrai? Kas čia? Galvojau, kad tai peilis ar ginklas ar kažkas panašaus, bet nežinau, kas tai yra. Galbūt tai dėklas, į kurį įdedamas peilis. Iš tikrųjų, ar šie daiktai dera kartu? O, jie tikrai dera kartu. Pažiūrėkit tai. Turiu šį beprotišką ašmenį ir mažą dėklą jam. Tai iš tikrųjų nuostabu. Eikime toliau ir pažiūrėkime, ką dar galime rasti. Ar aš jau einu iš proto? Ar tai atidaryta? Ne, čia yra neatidarytas gėrimas. O, žmogau. Na, tikrai buvo ištroškęs. Tikrai gali pajusti kartelio džiunglių skonį. Tikriausiai mirsiu. Slinkdamas per džiunglės, netrukus atsidūriau akis į akį su giliausia ir plačiausia upelio dalimi, kokią iki šiol buvau matęs. Vieta, kurioje buvau tikras, kad rasime beprotiškų lobynų. Gerai, vaikinai, ką tik pasiekėme laukiniausią ir giliausią šios džiunglės dalį, kokią iki šiol esu matęs. Stoviu priešais atkarpą, kuri tikriausiai yra daugiau nei 3 metrų gylio. Manau, beprotiškiausius ginklus ir daiktus šiandien rasime būtent čia. Taigi, meskime magnetą į vandenį ir pažiūrėkime, ką galime rasti. Gerai, vaikinai, tiesos akimirka. Pažiūrėkime, ar šioje vietoje tikrai yra daugiau kartelio lodo. O, taip, o dieve, tas vanduo toks gilus. Jaučiu, kaip magnetas tiesiog nugrimzdo kokius 3 metrus. Tai neįtikėtinai gilu. O dieve, bet man atrodo, kad jaučiu, kaip jis kažko užsikabina. Nesu tikras. Jis darosi
Labai sunkus. Ar radome kokį lobį? Radome... Taip, radome kažką. Radome kelis dalykus. Kas tai? Tai panašu į metalo pjūklelį, vaikinai. Ne, tai nėra gerai. Tai tarsi skirtas žmonėms išardyti ar kažkam panašiam. Tai aš nustosiu palikinėti savo pirštų atspaudus ant to. Ir noriu pažiūrėti, kas yra tas kitas daiktas. Tai labai keistai atrodo. Tai tarsi kažkoks kabliukas su rankena. Na, pabandykime. Tai nesuveikia. Žmogau, tai dar kažkoks chirurginis įrankis ar kažkas panašaus? Tai tikriausiai kažkoks kartelio kankinimo įrenginys. Tai atrodo tikrai baisiai. Žmogau, vyrai! Man šita skylė vis mažiau patinka. Bet įmeskime magnetą atgal ir pažiūrėkime, ar ten dar kas nors yra. Gerai, mes metame jį atgal į tą pačią vietą, iš kur ištraukėme tuos 2 kankinimo įrenginius. Pažiūrėkime, ar ten dar kas nors yra. Gerai, antras metimas. Pažiūrėkime, ar pasiseks taip pat kaip pirmą kartą. Nagi. Tai taip sunku, nežinau, ar užsikabinau už rasto ar ką. Kažkas kyla į viršų. Turime lapų. Ir... turime 2 dalykus. Į ką aš dabar žiūriu? Turime... Net nežinau, kas tai yra. Palauk. Tik nesudauk man į veidą. Net negaliu to nuimti. Štai ir viskas. Tai panašu į vamzdinį raktą ar kažką panašaus. Dieve, tas daiktas milžiniškas. Jis tokio dydžio kaip mano galva. Bičiuli, manau kažkas padarė nusikaltimą su šituo ir išmetė jį džiunglėse, kad atsikratytų. Tai kaip nusikaltimo įkalčiai. Nesuprantu jokios kitos priežasties, kodėl toks daiktas būtų išmestas džiunglėse. Tai negerai. Gerai, taigi šitas keliaus į mūsų kaupiamą nusikaltimo įkalčių krūvą. Bet pažiūrėkite tai, šitas dalykas mane labiausiai sujaudina. Dieve, man atrodo, vieną tokį radau ir savo paskutinėme vaizdo įraše. Tai kažkoks keistas, lenktas peilis. Kai kurie iš jūsų sakėte, kad jie vadinami karambitais arba karombitais. Tai kažkoks specialus peilis, kurį naudoja kariuomenė, karteliai ir panašiai. Dieve, tai tikrai labai šaunu. Tai gali būti mano mėgstamiausias dalykas, kurį iki šiol radome. Tai taip šaunu. Kai rasta nelegalių kartelio ginklų krūva vis augo, netrukus radau kažką tokio keisto. Tokio dar niekada nebuvau matęs. Vaikinai, man atrodo, ką tik radau sunkiausią daiktą, kurį šiandien ištraukėme. Ir pažiūrėkite į visas tas kylančias burbuliukų sroves. Turiu įtarimą. Tai bus kažkas tikrai didelio. Dieve mano, kas tai? Dieve mano, jūs vaikinai! Mes ką tik radome kažkokį prakeiktą rakinamą dėžę ar kažką panašaus. Pažiūrėkite, kiek vandens iš jo teka. Ant jo yra 2 pakabinamos spynos. Priekyje yra spyna, o aplink ją dar viena spyna. Kas tik įmetė, tai čia tikrai nenorėjo, kad tai būtų atidaryta. Tai beprotiška. Niekada nemačiau tiek apsaugos ant vienos dėžės. Gerai, leiskite man nuimti ją nuo magneto. Eik šalin magnete. Vaikinai, šitas daiktas, iš tikrųjų, galbūt jame visai nieko nėra. Jis tikrai lengvas. Jis atrodo tarsi tuščias. Man atrodo, nieko negirdžiu. Pažiūrėkime, ar galime šitą daiktą atidaryti. Gerai, net nežinau, kaip jį atidaryti. Pažiūrėkim. Ar jis tiesiog sukasi? Ne, nemanau, kad taip. Ar jis atsidaro? Ne, neatidaro. Taigi, mums teks imtis gudrių priemonių, kad patektume į šitą daiktą. Bet laimė, mafija man paskolino įvairių įrankių, kuriuos galiu panaudoti, kad jį atidaryčiau. Taigi, pabandykime. Gerai. Tai gali užtrukti. Po 2 valandų. Gerai, atrodo, kad lankiniai pjūklai nelabai tinka metalui. Taigi, turbūt turėsime sugalvoti kitą idėją. Tai labiausiai į plaktuką panašus daiktas, kurį turiu. Tikiuosi, kad grubi jėga gali padėti. Pirmyn. Atsidaryk. Skauda. Taigi, ne tik dėžė vis dar uždaryta, bet dabar dar ir petys skauda. Gerai, bandysime dar kartą ir pažiūrėsime, ar pavyks atidaryti šį seifą. Gerai. 1, 2, 3. Šitas daiktas tikrai tvirtesnis nei maniau. Na, pirmyn. Manau, mums pavyko. Tiesos akimirka. Kas yra užrakintoje dėžėje? Pažiūrėkime. Radome dolerį. Dieve. Radome dolerį ir... Nieko daugiau. Radome tik $1. Nemanau, kad kada nors buvau taip stipriai apgautas per visą savo lobių ieškojimo karjerą. Tai siaubinga. Gerai, iš tikrųjų, man šito truputį reikia.
Labai įdomu, kaip tai atsidūrė džiunglių viduryje. Jei kas nors turite teorijų, kaip pinigų dėžutė su $1 pateko į džiunglių vidurį, parašykite komentaruose žemiau. Šiandien randame visiškai beprotiškų dalykų, taigi persikėliau į visiškai naują vietą. Tikiuosi, kad ši vieta bus tokia pat gera kaip ir 2 ankstesnės. Štai, dabar nesu per toli, taigi ši vieta turėtų būti visai gera. Ai, skauda, au. Au, gerai, traukiam lauk, pažiūrėkim, ką turim. Man atrodo, kažką pagavom. Kas tai? Ar čia lankas po velnių? O, dieve, niekada tokio nesuradęs. Mes ką tik žvejodami magnetu ištraukėm lanką su strėle. Net nemanau, kad magnetas jį užkabino, jis užsikabino už lanko stygos. Kaip šaunu, ar ne? Leiskite man tai ištraukti. Na, pirmyn. Oho, gerai, tai tikrai labai šaunu. Tai vienas iš dalykų, kurių dar niekada nebuvau radęs. Esu radęs daugybę ginklų, peilių ir lazdų, bet niekada lanko su strėle. Kaip iš vis tokiu naudotis? Gerai, mes dar kartą pamėginsime ten, kur radau tą lanką. Jaučiu, kad ten dar yra įdomių dalykų. Taip. Gerai, pažiūrėkim. Dieve, ar matėte tai? Man atrodo, ką tik radau ginklą. Tikrai taip, vaikinai, tai tikras pistoletas. Tai pirmasis šiandien. Pažiūrėkite tai. Žmogau, aš net nenoriu to liesti, vaikinai. Tikrai nenoriu palikti savo pirštų atspaudų ant to, bet tai taip šaunu. Palaukit. Tiesiog šast. Dieve mano, man taip patinka rasti tokius dalykus. Kas čia vyksta? Kas čia per maža atvarta? Ar čia dedasi kulkos? Neturiu supratimo, ar tai tikra ar ne. Nesiruošiu per daug su tuo žaisti, bet tai tikrai nuostabu. Tai turbūt kažkas, ką čia išmetė karkelis, arba gal treniruočių ginklas? Nežinau. Jeigu kas nors žino, koks tai pistoletas, parašykite komentaruose žemiau, nes man labai įdomu, ar tai tikrai kažkas, ką čia išmetė kartelis, ar tai visiškai nesusijęs daiktas. Tu apie tai galvoji? Na, kodėl džiunglių viduryje būtų pistoletas, jei ne dėl žmogžudystės? Šioje vietoje radome lanką ir strėlę ir pistoletą. Turiu labai gerą nuojautą, kad čia dar yra daug įdomių dalykų. Grąžinkime magnetą atgal ir pažiūrėkime, ką dar rasime. Gerai, pirmin. Eime, lauk iš vandens. Matau tai. Turime. Kas? Gerai, tai kas po velnių čia yra? Tai kaip didelis metalo gabalas, net nemanau, kad galiu jį nuimti nuo magneto. Dieve vyrai, man atrodo, kad sugadinau savo magnetą. Dabar tai tiesiog mano magnetas. Nagi. Ne, bičiuli, dabar tai iš tikrųjų tiesiog mano magnetas. Teks taip ir gyventi. Gerai, paslaptingas metalė, tikiuosi tau pasiseks. Dieve, tai taip sunku. Gerai, pirmin. Atnešk man... Dieve, atnešk man kitą ginklą. Pažiūrėk į burbuliukus. Manau, kažką radome. Kas tai? Tai tik tu. Gerai. Dieve, jaučiuosi kaip urvinis žmogus. Bandau įžiebti ugnį pirmą kartą. Štai ir viskas. Pagaliau, kas čia iš vis per daiktas? Jei kas nors žinote, kas čia per atsitiktinis metalo gabalas, parašykite komentaruose, nes nemanau, kad kada nors esu radęs tokį daiktą. Vaikinai, kas čia per daiktas? Kažką užkliudžiau ir ištraukiau šitą iš džiunglių vandens. Dieve, ar čia bomba ar kažkas panašaus? Kaip šlykšta. Gerai, ką tik visiškai atsitiktinai radome dar vieną paslaptingą daiktą čia džiunglėse. Dieve, kaip šlykštų, man net nereikėjo magneto tam, tiesiog užkliudžiau tai vandenyje. Ne, iš jo teka bjaurus vanduo. Gerai, vyrai, manau, kad šiandien jau pakankamai prisirinkau ebolos. Manau, noriu iš čia išeiti. Ši džiunglė buvo ne tik viena bjauriausių ir pavojingiausių vietų, kuriuose esu medžiojęs, bet ir turėjo įspūdingiausių dalykų, kuriuos esu radęs šiame kanale. Ir nors laimiai manęs nepagrobė kartelis, užsikrečiau daugiau nei pakankamai naujų ligų. Tiesą sakant, viskas buvo verta to. Jei norite, kad čia sugrįžčiau, parašykite komentaruose ir būtinai tai padarysiu. Taip pat galite parašyti, kokias dar beprotiškas vietas norėtumėte, kad ištirčiau ir būtinai pasimatysime kitame vaizdo įraše.